Sveiki, Lietuvos ryto televizijos eteryje nauja diena ir jie šiandien pradedame nuo sporto. Poryt Vilniuje Lietuvos moterų krepšinio rinktinės laukia svarbios rungtynės su Azerbaidžiano rinktinė, o sekmadienį su Lenkėmis Lietuvos krepšininkės kaunasi dėl galimybės patekti į Europos čempionatą. Dėkai, kurios mūsų šalies rinktinės lyderės šį kartą bus tik žiūrovės ir negalės padėti komandai siekti pergalių. Rinktinės gretas praretino traumos, sveikatos, kitos priežastys, dėl to rungtinės yra priverstos praleisti Kamilė Nacickaitė, Monika Grigalauskytė ir Justė Jocytė. Šiandien kaip tik ir turim Justę mūsų studijoje. Sveiki. Prancūzijoje Liono SFL komandoje žaidžianti krepšininkė ir ją atlydėjęs tėtis Lietuvos moterų krepšinio lygos vadovas Alvydas Jocys. Sveiki gyvi. Kaip suprantu, grįžot iš Prancūzijos ne tik pasimatyti su artimaisiais, bet ir lankotės pas gydytojus, konsultuojate su jais, kokios žinios, kaip jūsų situacija yra, kokių turite žinių? Jo, grįžau iš Prancūzijos dėl, kad apsilankyti pas daktarus, bet taip gerai sukrito, kad ir to pačiu yra rinktinės langas, tai tikrai smagu su komanda pabūt, kad ir kaip liūdna tiesiog būtų iš šono viską stebėt, bet smagu matyti, kaip joms sekas ir kaip... Čia vakar aplankėt treniruotę, rinktinės treniruotę lankytis, taip? Jo, lankiaus, faina buvo tiesiog susitik pasižiūrėti ir, kaip sakė, turi... Gaila žiūrėti, kad tik kaip žiūroviai stebėti, kaip krepšininkės ruošiasi. Labai gaila, noris padėti, kaip sakė, turim... traumuotų, turim kas neatvažiavo, bet, sakau, turim realius šansus tikrai. Bet gal yra gerų žinių, kada galėsi prisijungti prie rinktinės jau? Manau, kitą langą turėsim išvysti, bet tai kitas langas yra tik tai kitų metų lapkritį. Kitų metų lapkritį, taip, iš esmės po metų. Apskritai, kokios lankytės pas gydytojus, kokios jų prognozės, ką jie sako, kiek dabartinės sveikatos problemos dar pačiai trukdys išbėgti į aikštelę. Tai kaip tik šviežiai esu po vizito su daktaru, kaip ir nepaslaptis, kad leidausi kraujo plazmas, turėjau dvi injekcijas prieš mėnesį, tai tas gyjimas yra jisai lėtas, bet po biškį atsižvelgiant į mano amžių ir visą kitą, manau, pasirinkau gerą variantą, tarintis tiek su tėvais, tiek su savo gydytojais Lietuvoje. O tai gydymas bus tęsimas Lietuvoje toliau, ar toliau gydysitės Prancūzijoje? Koks planas yra gydymos? Prancūzijoje toliau tęsti tas tokias pabiškį treniruotės, pabiškį įvedinėti, jau pradėti su kamuoliu ir su komanda pabiškį, ir kodėl gynė pradėti jau kažkokias minutės gauti. Dabar vis tiek treniruotėse dalyvaujat, kažkokie užsiėmimai būna. Tai nėra taip, kad tik sėdėtumėt iš nuo žiūrovo kėdės, stebėtumėt komandos žaidimą, turiu galvoje Prancūzijoje, kažkiek dalyvaujat pasirengime. Jo, tai turiu individualias treniruotės, tikrai nesėdžiu, kaip šią atvažiavau aplankyti. Yra kas veikti, tik tai aišku nesu komandoje, jau individualiai. Kiek medikai leidžia aktyviai įsitraukti žaidimą? Yra kažkokių apribojimų? Kiek gali papasakoti, nes vis tiek sveikatos reikalai yra pačių žmonių reikalas, bet kadangi krepšininkų sveikatos reikalai, tai jau yra visos tautos aptarimo dalykai. Paprastai šiek tiek papasakojama daugiau apie sveikatos problemas, tai kiek jūs galite patvirauti, kokia yra situacija ir kokias matot perspektyvas? Galiu sportuoti iki skausmo ribų, kiek leidžia kūnas, tai jau nebe mažas vaikas klausausi, jau suprantu, ko reikia, kada reikia sakyti stop, tai po biškį taip ir einu, aišku, norėtus, kaip ir kiekvienam sportininkui, kad greičiau viskas vyktų, bet viskas suprantama, kad išvengti kitokių mikrotraumų, po biškį reikia progresuoti. Kiek jos pavojingos, kiek galimos traumos tokioj situacijoje? Jos dažnesnės būna paprastai? Ne, nėra viena iš dažnesnių, ypač šito traumo, bet tikrai galima, kaip ir daktaras sakė, nuo krūvio. Per daug persistengimo, kažkur padirbėta, tiesiog per daug buvo.
Sakėt, kad tarėtės ne tik su medikais, bet ir su tėvais, ką tėtis patarė, kaip elgtis šitoj situacijai? Ne, tai aišku, kaip tėvų darbas mūsų yra prižiūrėti šitą mūsų justę. Ir mes tik visų aišku ir prašom, kad neforsuoti šito gyjimo proceso, nes ir šiandien pas daktaro, kai buvom, tai tikrai džiaugiamės, kad Lietuvoje daktarai patarė, kuo sakykime, tvariau, kuo ilgiau tęsti tą pasirinktą gydymo būdą, nes jis tikrai duoda apčiuopiamą naudą. Yra ir tų, sakykime, greitesnių būdų, bet kaip ir šiandien... Būtent ir tada, sakykime, jis duoda, kad ir rytoj atžaist, bet praktiškai po 2 metų gali būti pasiekmes, kurios yra negražinamos tavo kūnui ir, sakykime, sportininko karjerai, gali būti netgi tragiškos. Tai paprasčiausiai mes, kaip ir tėvai, kaip ir, sakykime, klubas, kaip ir Lietuvos rinktinė, esam tokios nuomonės, kad dabartiniai situacijai jūs tai yra geriausias šis variantas ir šiandien tikrai atšviežiai galim pasakyti, kad daktaras gydytojas Vorobjovas pasakė, kad nu, jis yra patenkintas tą, ką mato. Aišku, sako, tikėjomės gal greičiau, bet jau išvadoje netgi šiandien pasakė. Nes anksčiau buvo kalbėta, kad jūs tai gali grįžti į aikštę jau po mėnesio, tai jau praėjo daugiau laiko. Taip, bet būtent jis, 3 mėnesiai gal, jo, jis ir sakė, kad galima, nu, praėjo 1,5 mėnesio, grubiai tariant, po paskutinės injekcijos, bet jis sakė, kad ta galimybė, kad jau jį gali pradėti ir, sakykime, eiti į kontaktą, yra. Ir mes tuo džiaugiamės. Rytoj turėsim dar vieną vizitą į Kauną. Ir tada, jeigu ta diagnozė pasikartos dar taip pat, kaip ir Vorobjovo diagnozė, tai praktiškai mes būsim tikrai dėkingi už tą indėlį Lietuvos daktarų, ką jie padarė Justė. Ir ką jie sako, kada Justė galės išbėgti? Tai praktiškai jie gali jau bėgti 2-3 minutės žaisti, bet jį pati turi jausti, kur ta riba yra. Ir... Na, bet poryt išbėgs rinktinės žaidėjos darbė Justės. Tai Justė, ką galėtum pasakyti apie būsimas rungtynės, kiek jos rinktinės yra svarbios ir kokias matai galimybės pirmasis rungtynės, pavyzdžiui, su Azerbaidžianu? Yra svarbios kiekvienos, kad ir, kaip ir sakiau, kitos langas, žinai, kitais metais bus, dar 2 tokie bus, bet tikrai svarbios, nes tas formatas patekimo Europos čempionatai yra gan sunkokas, kai patenka lyderės iš grupės ir po to skaičiuojami plius minus taškai, kaip ten vadinasi, second best, geriausia. Antra geriausia iš visų grupių žiūrint. Tai svarbu, kad ir, sakau, Azerbaidžianas ar Lenkija. Lenkijas stipresnis šiek tiek varžovės, bent jau reitingi jos laiptelių berods yra aukščiau. Jo, žiūrint pagal reitingą, bet apie Azerbaidžianą neturim daug info, nesam matę komandos, kažkiek turim apie jų sudėtį, bet vėlgi nėra labai aišku. Bet... Tai kaip vertinat galimybės? Prasimušti Europos čempionatą šį kartą rinktinės? Šį kartą, kaip sako, visą laiką realu. Manau, ir pernai parodėm, kad tikrai nedaug trūko ir aš nemanau, kad reikia tikėtis tokių rezultatų, kad va, per metus viskas pasikeis. Matomai keičiasi karta, daug jaunimo pareina į rinktinę, kas gali numatyti greitesnį žaidimą, kažkiek šviežesnį, tai kad ir be lyderį šį langą, manau, galima... O kas lyderės pakeis beje? Turim, yra kas yra begalė. Išbėgtų į aikštelę vietoj lyderių. Tai lyderė visą laiką buvo ir dabar bus tikrai užkaitę. Turim Meškonytę, Donskichytę, kuri dabar įsijungia gerai žaidimą. Kaip ir visi žino, Petronytė metai iš metų yra... Praėjusią vasarą turėjom situaciją, kai į Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę jos galingiausi, pajėgiausi žaidėjai, ryškiausios žvaigždės, kai kurios negalėjo atvykti arba dėl įvairių priežasčių. Kaip yra situacija Lietuvos moterų krepšinio rinktinėje? Ar visos jos narės žaidėjos mielai vyksta į rinktinės stovyklas, nežinau, langus, treniruotės, ar yra priežasčių ir nenoro dalyvauti? Manau, kad nėra to nenoro. Visos, kas neatvažiavo, turi savų priežasčių asmeniniai. Mano atveju turi traumą, nesiskaitę. Grigalauskytė irgi turi savų asmeninių problemų, kurios gal kitiems ir nėra suprantamas, bet sakau,
rinktinė, federacija supranta, visi mes žinom viduj, dėl ko, kokios priežastys yra, dėl ko neatvažiavo ir puikiai suprantam ir jas palaiko. Nėra tokio nenoro kažkokio tai atvykti, mesti užsiėmimus, šeimas ir panašiai. Ne, tokios savivaliavimų, ne. Lietuvos moterų rinktinė Europos čempione tapo 1997 metais ir buvo viena pajėgiausių žemyno rinktinių, dabar nepatenka į svarbias rungtynes. Kaip jūs vat, jaučiatės tokioje situacijoje? Netrodo, kad tai yra, na, tas, kai nėra galimybės prasimušti į pagrindinės varžybas, to beviltiškumo jausmo. Kaip jūs jaučiatės? Ne, nejaučiu jausmo. Kažkaip motivacijos daug pykčio yra žaidžiant kiekvienas varžybas, kad žinant, kaip ir visa tauta į mus žiūri, kad tuo pačiu metu nori, kad patektume, bet ir žiūri, kaip į, kaip čia pasakant, kad ai, nu ir vėl nepateks. Bet, nu, nežinau, man asmeniškai, aš žinau, kad ir komandui mes nežiūrim, kad važiuoti varžybas, kad tiesiog pasižais, nežinom, kad vis tiek nepatektume. Norim, stengiamės ir žiūrėsim, sakau, šitas langas bus kiti metai ir tada po tų langų galim jau šnekėti, kokios yra tikros tos problemos. Apie tas problemas šiek tiek ir pakalbėkim. 27 metais moterų rinktinė krepšinio tikrai dalyvaus čempionate, nes jisai vyks Lietuvoje. Pone Jocy, gal jūs kaip manote, ar iki to laiko pavyks suburtina, pajėgė rinktinę ir ko reikia tam? Tai kaip žinote visi turbūt nepaslaptis, kad tos rinktinės brandulį tikrai sudarys U18 čempionių rinktinės sudėtis ir aišku, tikėkimės, kad ir šio metų lyderis dar bus pajėgęs atstovauti Lietuvai, ko mes labai norime, nes ta patirtis yra reikalinga, tu negali paleisti vien jaunimo žaisti, reikalinga ta tokia, sakykime, tvirta ranka aikštelė ir už jos ribų. O dėl to, kad mes 27 metais mes būsime šio turnyro šeimininkai kartu su Suomiais, rodo, kad mes tikrai tame čempionate dalyvausime ir tai mus dar labiau įpareigoja kaip šeimininkus atstovauti. Kalbama apie tai, kad Lietuvos moterų krepšinis išgyvena ne pačius geriausius laikus, kai kurie pavadinė yra, kad yra tokia ištikusi krizė. Jūs tai kaip jūs žiūrite į tas įvardymas problemas ir ypač jos didelės į jaunųjų krepšininkų parengimą? Mergaitės nėra motivuotos žaisti krepšinį. Kokia jūsų patirtis ir ką jūs apie tai manot? Čia tiesiog gal nauja karta, čia ne tai, kad motivuotas ar blogas pasirengimas iš Lietuvos trenerių, kai aš augau. Aš manau, nuo tada, kai buvau jaunesnio amžiaus ir žiūrėdavau į Lietuvos rinktinę kaip į elitą, nuo tada pačiai susirasdavau tos motivacijos, tai man tikrai nereikėdavo kažkokių žinoti, kad ai, čia va užaugsiu, čia būsime Europos čempionate, pasaulio olimpinėse, kaip gali pasigirti tuom didelę šalis. Nežinau. Bet, pavyzdžiui, Latvija vat, nėra dar kaip tik mažesnė šalis ir jie tapo, įsiterpė tarp Prancūzijos, laimėjo tarp Prancūzijos ir Ispanijos, būdama mažesnė, tapo vicečempionė. Tai ar čia yra mūsų dydis jau pagrindinė priežastis, ar yra vis dėlto kitos, kad mūsų rinktinės įvairios taip bangomis, tai aukštyn, tai žemyn, kur priežastis to bangavimo, kad vienais metais pasiseka, kitais metais nelabai. Kas čia yra, va, tavo akim žiūrint? Žinoma, šalies dydis, ką vis tiek duoda savo. Manau, kad mums pasisekė irgi priklauso nuo kartos. Galim pažiūrėti vyrų pavyzdį Sloveniją. Turi vieną talentą ir viskas aplinkui eina. Pavyzdžiui, lyginant su didesniem šalim, kur turi 12 lygiaverčių žmonių. O apie kadų 20 čia Latvijai pasisekė, manau, tėtis galėtų daugiau papasakot, kaip yra sukurta Baltijos lyga ir kaip Latvijai protingai daro ir interpretuoja jaunas Latvijas, kad žaisų. O su tečiu pasikalbat apie vat, rinktinės problemas, kur matot, kur sutarėt, kur nesutarėt, dėl ko, kur kokios priežastys. Tetis pasiguodžia dėl sunkumų moterų krepšinio situacijos jums? Guostis nėra kada, aš tik
tikrai visai noriu pasakyti, kad tikrai dabar mes išgyvename tą moterų krepšinio atgimimą. Kaip žinia, federacijos pagalba ir šiai bendruomenės pagalba norime suburti tikrai žmonės, kurie tikėtų tų moterų krepšinių ir tikrai dabar dedame daug, daug pastangų, kad ir nuo mergaičių, nuo pasiruošimo atstovauti rinktinėm, centrų įsikūrimas. Tas, kad Latvijos dabar stipresnės, aišku, tai yra ir istoriškai, jos turėjo didesnį palaikymą vis laik iš bendruomenės, iš savivaldybių, dedami didesni pinigai tam, kad jos atstovauto rinktinėm ir pasiruošimas vyktų sklandesnis. Mes va, dabar tą pastebim, kad ir pas mus tas pradeda vykti, todėl mūsų pagrindinis darbas ir yra važiuoti per tos miestus ir raginti miestų savivaldybės, kad kiekvienas miestas turi remti moterų krepšinį. Be rėmimo tikrai čia nieko nebus. O Latvija tą daro daugelį metų. Prievarta, kai turi remti, prievarta mielas nebūsi, kaip sakome. Na, gerai. Bet vis tiek. Juste, 2019 metais gruodį sulaukusi Tony Parkerio kvietimo treniruotis, Lione prisijungė, išvykoti į Prancūziją. Nesijautė ten atsidūrus tarsi kitame pasaulyje? Ir kokios, kuo skiriasi pasirengimo sąlygos čia Lietuvoje ir Prancūzijoje? Trumpai. Skiriasi... Kaip diena ir naktis, ar ne? Tuo metu tokios kaip akademijos Lietuvoje tikrai nebuvo kažkokio tokio dabar. Sąlygos yra geresnės? Buvo geresnės. Dabar, kas pradėta kurti Lietuvoje, tikrai, manau, jau susilygina ir su užsienio šalim, bet buvo tikrai kitas pasaulis, tą neslėpsiu, bet gal dėl to buvo, dėl amžiaus. Vis tiek 14 metų esi jaunas. Taip, ir 14 metų 29 dienų būdama tapoti jauniausiai istorijoje moterų Europos krepšininkė, debutavot rinktinį ir panašiai. Ar tie titulai jums ką reiškia? Daug nereiškia. Nėra taip, kad... Nėra sunku su jais išbėgti aikštę su tiek tutulu ant nugaros. Smagu, smagu, kad turiu tokias galimybės tiesiog įsirašyti kažkur savo pavardę, bet smagu tam kartu ir... Kaip į tai bendramoksliai, bendraklasiai, nes aš suprantu, kad Prancūzijoje taip pat mokaisi, šiek tiek papasakok, kaip sekasi mokslai online, ir kaip bendrakeleiviai, bendramoksliai žiūri tuos titulus į tai, kad tu esi rinktinės viena iš žvaigždžių. Tai bendra mokslai iš online Lietuvoje mokus, tai nelabai kaip turi. Kaip sekasi mokslus online Lietuvoje? Gerai. Kokie pažymėjai? Koks vidurkis? Teigiamas. Kitą metą baigsi. Šiais metais, 12 dabar. Dabar 12, tai sako, 24-ais, tai šiais metais paskutiniai ir kiti metai laukia egzaminai. Ja. Koks didžiausias iššūkis bus pačiai, kaip manai? Išlaikyti, kad mama laiminga būtų. Tai mamai linkėjimų, kad dukrai pasisektų moksluose ir būtų daug sveikatos, linkim. Ačiū Justei Jocytei ir tėčiui Alvidui Jociui. Netrukus pasimatysime, likite su Lietuvos ryto televizija.